Sveiki visi, šiandien vykdysim Big Jumpy Bird Hunting. Ko mums reikės, tai 5 Fletchingo, 30 Cookingo ir 30 Range'o. Dar reikės 100 plunksnų, 6 vilkų kaulų, šiek tiek foodo ir šitų 3 ingredientų. Tai va. Ir kur prasideda, tai prasideda... Kur čia prasideda? Jenilė mieste. Teleportuojamės. Gerai, bėgam iki questo pradžios. Pagaliau atbėgome ir pasišnekam su Rans. Spaudžiam pirmą. Gerai, dabar pagaminsime mes biškį strėlių, tad kapokime kokius 5 medžius. Ir kraftinam su peiliu ir... Palaukit. Ai, ir tada dar spauskite... Spauskite trečią dar, pasišnekėsite su tuo žmogum. Ir turėtų dabar leisti. Jo. Darom strėlės. Dar šiek tiek pasikapojam. Pastarom. Kraftinam. Plečinam. Gerai, dabar darykit tai, ką aš darau. Pasigaminsime strėlių biškį ir duosim tam žmogui. Nu, šitai ne žmogus šis trolis. Gerai. Davėm porą strėlių ir dabar spaudžiam viską iš eilės. Ok, fast. Ką dabar, tai... Lysime į urvą. Ir pasišnekam su Bugs. Gerai, dabar turėsime, ką čia, ai va, unlock, kažkokią dėžę atidaryt. Kas jums čia daros? O. Darom ir randam, kas čia dumplės. Išeinam iš urvo ir bėgsime link ežeriuko ar pelkės. Kažkur čia turėtų būti. Va. Ką šiuo dar čia niekas nesidaroma? Ūs. Pripildom. Ir man varlės reikės. Pumpuojam. Varlių kokių 2 užteks. Dabar bėgom vėl pas Tarans. Gerai. Gerai, jis
mums paprašė, kad padėtume varlę šitą ar kas nors. Tad dropinam. Ir laukiam, kol jis šaus. Ten turi atsirasti ten paukštis kažkoks. Gerai, dabar turim pasišnekėti ir va atsiranda. Tiesai. O, šudok, suvalgo tą. Kad... Dropinam dar vieną šitą. Reikia pasišnekėti su juo. Antrą spaudžiam. Ir tada pirmą. Ir dabar turėtų tas paukštis atsirasti. Ir atsirado, šaunam. Gerai, turim dabar paimti iš jo. Ai ne. Spaudžiam Raf Čompi. Ir einam į... Kur čia einam dabar? Pas šitą. Pasirans pirmą pasikalbam, kad pagavau ir nužudžiau. Pasitrigo. Gerai, kad dabar lendam į urvą ir pasišnekėsim su dviem žmonėm. Štie čia ne žmonės. Svarbu pirmas su kokiu norėt ir su dviem iš kartų pasikalbėkite ir viskas. Ir išeinam iš urvo. Eisim kepti vištą. Kas čia? Gerai. Reikėjo man doodle leaves ir aš jų radau čia va prie... Varoko, kur didžiojo bankas yra ir čia prie va šito namuko yra Dougal Leaves, kurių man jų reikia. Jei reikės kam nors, tai čia galite rasti jų. Gerai, pagaliau. Surinkau, ko reikia ir galima pagaliau iškepti. O. Bėgam pas Rans, duosim jam tą vištą. Ir viskas. Kas tas vykdytas?